Vienas, du, kalba Vilnius. Sveiki atvykę į Vilniaus Twinsbet areną. Bulls Twinsbet prieš Vilniaus rytą. Toks susitikimas. Aktyva dėl naujienų garinio užtvarą. Aliupas jam ir dėjimas iš viršaus. Bando įgauti Žemaitis, to nepadaro, meta Čokis Teivaras. Pirmieji į sezoną žaidžia 17 taškų vidurkis, Goremas. Kokį galo. Tau šuolį pademonstravo, Mekovulų sugėrė kontaktą. Porteris griebė kamuolį. Gerai užsiminėjo poziciją po krepšiu, Ekotas nusisumė ten Teivarą po juo. Įmetė Porteris 3-1, Salimonas nėra pagalbų. Bando pastatyti ant slidžių tenais Razevičių ir nuo lengvos metimas yra tikslus. Kaulas, nieko nelaukdamas, 3 taškai. Metimas ritme, paruošę ir man labai patinka. Geras rankas demonstruoja Žemaitį, šia greitavime polime, dėjimas su dviem rankom, kad būtų saugiau, tikslant savo auklėtinį. Oramas. Geras perdavimas Razevičių, puikiai juda tą kamuolio Vilniečių, Žagaras dabar bandys kurti. Provokuoja pražangą, metą iš toli ir... Laskiški burtai. Zevičius. Koks perdavimas Normantui, šis iš kampo 3 taškai. Jis nesudėginius oponentus. Dar ir gerą užtvarą pastatė, dar ir leidosi ir trečias sėkmingas išėjimas. Razevius iš toli ir jo metimas yra tikslus. Oras. Dar vienas. Antrasis ryto blokas, Goremas iš toli, 3 taškai. Visiškai laisvas Goremas. Kad čia per 3 tas skaičius bus pasiektas. Visiškai laisvas Razevičius, nemetė 3 tašką, atakuoja minutą, praeina į vidurį. Sunkiai sekasi Žagoriui surasti visas savo opcijas ir situacijas. Šis Salimonas meta Čokas. Iš kampo. Yra. Tai šiandien 2-3 taškai iš 6 toks jo pataikymas. Lukas Vilenskas. Kabinamas kamuolys iš viršaus. Pakelia rankos Baručka. Už tai sumoka 3 taškių. Reikia, kad čia Žukauskas dar kartą Kariniauskui metimo iš toli. Galų gale po daugiau nei pusės. Be galo svarbios pirmadienis. Koks Veličkos perdavimas, nežiūrint, koks finalis Twinsbet arenoje, kur šeimininkauja Vilniaus rytas, tiek tribūnose, tiek ir aikštėje.